Tęsame laidą Nauja diena ir kalbame su išrinktu Seimo nariu Antanu Guoga. Antanai, sveiki gyvi. Labas rytas. Sakote, kad galvojate apie tai šiuo metu, kalbant apie jūsų Seimo nario kėdę, jog galbūt yra geresnių, kuriems reikėtų užleisti vietą. Kada pradėjo kirbėti šitą abejonę? Ne, aš nemanau, negalima vadinti abejonę, tiesiog normalu pasikonsultuoti su šeima, su rinkėjais tais pačiais ir paklausti jų nuomonės, su partija, su taryba, kuri to kaip tik turėsim darbo partijos tarybą. Ir tikrai būtų užtikrintam pačiam. Tai vienas yra dalykas būti išrinktam, kitas dalykas yra prisiekti ir įsipareigoti tarnauti žmonėm. Tai yra abejonių nėra, bet norisi pasitikrinti, sutikrinti, žinoti, ką veiksiu, žinoti kitos, savo komandos irgi norus ir taip toliau, ir galimybės. Tai manau, kad čia didelių abejonių nėra tikrai, negalima taip vadinti. Bet argi geriausias partijos ir tautos mandatas nėra patys rinkimai, kuriuose jūs jau dalyvavot ir jau tą mandatą gavot? Be abejo, rinkimai daug ką reiškia, bet po to, ką tu gali padaryti žmonėm, ką tu gali gero padaryti, nieko negali nuvilsi rinkėjus. Tai jų keičia situacija, ar tu gali kažkokius sprendimus ir realiai įtakoti, ar tu negali nieko daryti. Tai čia normalu pasvarstyti. Aš manau, kad kiekvienas žmogus turi pasvarstyti, ką jisai nuveiks gero Seime. Ir aš tikrai turiu tam tikrų idėjų ir tam tikrų klausimų. Tai jie visi bus atsakyti. Ir aš manau, kad ketvirtadienį tikrai paskelbsiu savo sprendimą gauti. Bet ar tinkamas metas svarstyti jūsų akimis po rinkimų jau? Aš manau, bet kada žmogus gali svarstyti, ar jisai pajėgus veikti. Tai čia jau kaip nėra, visada situacija keičiasi. Ir čia normalu pasvarstyti prieš priesaiką, tai yra atsakingas žingsnis. Ir tą ir darau, kaip ir visi, man atrodo, kurie neprisiekia. Dar vienas dalykas, jūs kalbat apie tai, kad svarstysite dar priklausomai nuo partijos pozicijos, nuo to, ką galėsite nuveikti ar vis dėlto tapti Seimo nariu. Kas galėtų nulemti jūsų sprendimą? Kitaip tariant, ką jums turėtų pasakyti žmonės, partija ir kokius įrankius įgyvendinti savo pažadams turėtų suteikti, kad jūs imtumėte Seimo nario darbo? Tai iš tikrųjų savo Facebook pasakėjau tą postą, taip, gal patarimai žmonių ir kol kas matosi, kad tikrai žmonės labai gausiai palaiko, kad aš prisiekčiau ir būčiau Seimo nariu ir jiems tarnaučiau. Tai reikia atsižvelgti, paskui reikia atsižvelgti pačios tarybos sudėti, kad kas bus seniūnas, kaip veiks mūsų frakcija, kokie bus tikslai galutiniai tos frakcijos. Tai labai normalu suprasti, kad tikrai tu galėsi veikti ir tą pirmą numerį, kur patys žmonės išreitingavo partiją, taip pat įvertins ir turėsiu pakankamai įtakos, kad galėčiau nuveikti darbus, nes jeigu tu nieko negali nuveikti, tu turi pasakyti žmonėm tą. Tai viskas tą susidėlios prieš šias dvi dienas ir ketvirtadienį iš ryto planuoju pranešti savo sprendimą. Na, bet sakėt, ir valytojų galėtumėt būti šitoje vietoje. Ar nebetinka jau ta Seimo nario eilinio vieta? Tinka. Tinka man eilinio Seimo. Kalbant tada. Tinka man eilinio. Dabar apie tai tik ir kalbam. Aš dabar tik ir būsiu eilinis Seimo narys, tai čia yra geriausio atveju. Tai čia ta vieta tinka valytojo kabuose. Taip, aš neturėsiu daug įtakos, negalėsiu kažką padaryti tam pačiam Seime. Būdamas opozicijoje, tai yra faktas. Žmonės tai irgi nori, kad suprastų tai, kad mes būdami opozicijoje, neturėdami jokių postų, neturėdami jokių svertų, dėlių kažką keisti. Tai mes norim konstruktyviai prisidėti prie valdančios daugumos, kai galėsim padėti. Neužsimti kritiką, bet kažką gerą nuveikti. Tai man labai įdomu išgirsti mūsų pirmininko poziciją, mūsų frakcijos poziciją, mūsų tarybos poziciją. Kaip jie jaučiasi, nes mes tikrai tos komunikacijos turėjom labai mažai ir tas gal to ir pasigendu, kad tos komunikacijos pas mus paskutiniu metu darbo partijoje yra mažai, tai aš tikiuosi ir rytoj mes viską įsiaiškinsim. Kaip gali partija šiuo metu jums padėti įgyvendinti jūsų tikslus, prisidėti prie jų, kokie jie bebūtų, ką turėtų suteikti, nežinau, frakcijos seniūno pozicija, galimybė dirbti kažkokiame komitete, jeigu kalbėtume apie konkrečius momentus, kas tai būtų?
Tai be abejo, tai mano pageidavimas dirbti užsienio reikalų komitete, nes tu vis tiek turi tą kalbos įgūdžius gerus ir galiu būti naudingas Lietuvai užsienį, pritraukti vis daugiau investicijų pas mūsų turistų, taip pat kitokias rolės su mūsų turizmu padėti. Tai aš matyčiau, kad užsienio reikalų komitete aš būčiau tikrai adekvatus ir sugebantis veikti, tai čia svarbu, kad aš galėčiau gauti. Ir dalyvau tame komitete, paskui taip pat komisija priklauso, kuria tai. Tai va tie, kai visi bus atsakymai, kad partija tikrai pritaria ir duoda man tą rolę, ir aš labai turiu aiškę viziją partijos, kuris sutampa su mano, tada ir galiu siekti. Čia yra svarbu, kad aš galėčiau veikti ir būti naudingas Lietuvos žmonėms. Kiek jūs susipažinot su partijos vizija prieš rinkimus? Tai puikiai. Nu, tai mes žinom, ko norėjome, bet tai nepamirškit, kad partijos programa tai yra, kai tu esi valdančiojo, tu gali daug ką įgyvendinti tose darybose, būtent valdančiųjų, kai tu esi opozicijoje, tu nelabai savo partijos programą gali įgyvendinti, tai reikia pripažinti ir tai irgi reikia ištransliuoti žmonėm, kad mums pakankamai. Kitas dalykas yra tas žmogus, kuris būtų už brūkšnio, kuris yra už brūkšnio ir būtų Seimo narys, jeigu jūs nuspręstumėte, kad reikia užleisti vietą geresniems. Tai kandidatūra yra praktiškai viena, Artūras Skardžius, kokios jūs nuomonės apie jį? Man atrodo, labai padorus žmogus ir tikrai jis yra veržlus, aktyvus. Jis turi savo poziciją, savo nuomonę, ir jis tikrai yra tas kovotojas, kuris irgi nedarytų gėdos darbo partijai. Tai, bet aš tikrai nežiūriu tą žmogų, kuris ten užimtų mano vietą. Čia yra tik esmė, ar aš ten galiu būti, ar ne. O jeigu, pavyzdžiui, partijos tarybos pozicija arba pirmininko būtų, kad man reiktų eiti dėl kažkokių priežasčių, tai vėl kitaip atsižvelgčiau, bet jeigu gaunu užtikrintumą iš partijos, kad visi ten, kurie išrinkti tinka, tai irgi svarbu atsiklausti, atsižvelgti ir pažiūrėti, kokia yra jų nuomonė. Tai ir rytoj tą ir išgirsiu. Čia nebūtų grėsmė laisvam Seimo nario mandatui, net konstitucinė grėsmė, jeigu jum partijos pirmininkas rekomenduotų atsisakyti jau gauto mandato Seime? Taip, manau, pirmininkas gali atsisakyti, kad pirmininkas gali siūlyti, ką jisai siūlys. Aš rytoj noriu išgirsti tiesiog, ką pirmininkas siūlys ir ką siūlys pati taryba. Tai aš tikrai nesitikiu nei vieno, nei kito, bet ką siūlys, aš atsižvelgsiu. Nebūtinai aš turiu atsisakyti, jeigu kažkas siūlys atsisakyti. Bet čia mes dabar labai daug spėlionių einam kažkaip. Aš manau, kad normalu, kad žmogus varsto ir tiek. Darom, ką galim šiuo metu, tai kaip sakoma, spėliojam. Dar vienas dalykas yra jūsų lažybos rinkimų nakties, jeigu pamenat su tokiu kolega Andrium Tapinu. Nesutarėt tada dėl ko, iš ko tiksliau, bet ar dar galioja tos lažybos? Aš tikiuosi, Andrius Tapinas praneš, iš ko mes lažinimas, tai be abejo, galioja ir išmokėsiu jam. Nužlavybas yra šventas dalykas, reikia visada sumokėti. Gerai, perduosim būtinai kolegai, kad viskas dar galioja. Ką veiktumėt, jeigu atsisakytumėt vis dėlto Seimo nario mandato? Tai tame ir esmė, kad aš tikrai tos veiklos turiu labai daug ir tas... Netrūktų, aš esu investuotojas, esu keliautojas, tai manau, kad tos veiklos netrūktų, ypatingai dėl atrodo, kad ir COVID pabaiga jau čia pat yra. Tai bet kokiu atveju man yra ką veikti gyvenime, tai man nereikia tos kėdės, vardant tos kėdės. Tai atskirkime šitus dalykus, o pasiūlymų netrūksta ką veikti, tai dėl to džiaugiuosi. Paskutinis dalykas, dar kirba toks klausimas. Kaip suprantu, jums komunikacijos su partijos pirmininku, konkrečiai Viktoru Uspaskichu, pritrūko iki šios akimirkos? Aš manau, kad galėjo daugiau būti komunikacijos ir aš norėčiau, tai kad partija gal daugiau būtų komunikacijos, daugiau būtų viso to, bet čia turbūt ir kad COVID-o pasiekmės ir taip pat yra gal sunkiau ir mes gal tos komunikacijos biškai trūksta ir tai, kad turbūt kad mes likom opozicijoje, turbūt irgi tam tikras civilimas yra ir gal nėra tos dinamikos, kurią norėtųsi matyti, bet manau, kad šitą ir galim ištaisyti ir tą komunikaciją, manau, kaip prasidės, susibūs frakcija, jinai bus daug aktyvesnė.
Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena jau irgi tiek. Pasimatysime rytoj 13 valandą. Ačiū, kad žiūrėjote ir likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.